kartų dvikova medžioklės sezone. Dvi, viena. Martynas ir Lidija vedė televizijos laidas, kai medžiotojų dar net gimusių nebuvo. Galit gal mums nupirkti biletėlį? Patirtis prieš jaunystę. Pasiruoškit bėg. Greitis prieš sumanumą. Jie yra tenai. Ar pavyks šou verslo vilkams paklaidinti jaunolius Dzūkijos miškuose? Jie nėra toli labai. Medžioklės sezonas. Tik per Telia Play Plus.